Tai pasilakstėm su krosniais mocais, tikrai smagiai praleidom laiką, blemą pasivažinėjom ir miškais, labai gaila dėl Mariaus moco, bet taip jau būna su technika, viskas genda, niekada negali nuprognozuoti, mocai gi gauna didelius krūvius, kai tu į miškį važiuoji ten užtrengi kur nors, ten sprogt kam nors tai easy. Bet kaip šitas KTM'as, kaip aš juo džiaugiuosi, jis taip gerai važiuoja po visą rebuildą. Bet ta prasme, dabar važiuoja nusiplovė. Ta prasme, mocas važiuoja labai gerai, trauka, kaip visada įspūdinga. Nerealiai, man tai smagiai važinėti su juo, kai užgesti, lengva užsivesti. Pagalvau, kad po žiemos raido, dabar visiškai kažkaip kitaip ėmu posūkių su mocu, nebijau jo gulyti. Atsirado biškiai kitoks suvokimas su gripu, tai labai tas visas žiemos raidinimas padėjo. Labai džiaugiuosi dėl to. Mocas, tai šiaip tai kosmosas ir atrodo dabar šiaip tai žiauri fainai. Tai va, tai emocijų apkatkė kaip ir padaryta. Aš tikiuosi, kad visą sezoną jokių dabar problemų su jo nebus. Reikia aišku prisižiūrėti normaliai, keisti tepalus, valyti filtrus ir viskas su jo bus gerai. Dabar galim eiti padirbėti prie Kawasakio. Ten bakas va grįžo iš Vilniaus. Šitas bakas buvo duotas Tadui biškį patvarkyti. Tadas įinstaliavo tokį įdomų voštuvą, kuris į baką įleis deguonės, bet neišleis benzų išeiti. Dar biškių užsandarinom patį kamštį. Irgi čia Tadas, man atrodo, viduj pakeitė salnikėlį. Čia dabar bus iš vis, manau, ledas. Aš nusidažiau dar tą vietą, kurią čia paskutinį kartą vyrinom. Dariau lipduko nuo savo moco dizaino. Bakas bus toks raudonas. Ir virgutis davė kilimą. Va, turim didelį gabalą to kilimo. Jo, tai tą kilimą klijuojam ant bako viršaus, kad galėtum atsisėsti minkštai ir tavo užpakalis neslidinėtų ir kojas neslidinėtų, kai stovi ant bako. Tai va, tai manau, šiam kartui galim pasibaigti mes tą bakiuką. Sveikit, Hebra, dar norėjau pasišnekėti vienu klausimu, tai nežinau, kas matėt, kas nematėt, bet susikūriau Patreoną. Patreone vyksta tokie dalykai. Aš ten įkeliu anksčiau video, padaryti keli variantai, kaip jūs galite prisidėti prie šito kanalo, yra nuo 1 euriuko iki ten 40, prie kiekvieno to paramos skaičiaus dasideda visokių fainų dalykų jums. Paremant didesnę sumą, jūs už paramą netgi galit gauti arba džemperį, arba maikę su jūsų pasirinktu dizainu. Duokit man darbo, aš irgi noriu pagaminti tų džemperių ar maikių fainų jum. Netgi skyrė vieną euriuką, kas yra iš tikrųjų labai labai nedaug. Jūs prisidėtumėt irgi prie šito kanalo labai. Matytumėt visus video daug anksčiau negu visi. Ten galėtumėt man parašyti ir gal duoti kokių nors patarimų, kokių dar bildų galėtumėt padaryti. Aš manau, būtų labai smagu, kad jūs padėtumėt man, kad prisijungtumėt prie mano visos šitos veiklos. Matot, galiu video daryti ir kasdieną, galiu daryti ir kas savaitę, bet aš norėčiau juos daryti kuo dažniau, o kuo dažniau daryti video reikia tam ir lėšų. Tai va, turim ir stand moca, turim ir krosnį moca, turim ir motorolerių. Taip pat padariau golsą 300 eurų. Iš kokiu būdu susirinktų tie pinigėliai, aš tikrai imčiausi ir motorolerio projekto. Labai noriu sukurti stand bombą. Stantui pritaikytą motorolerį, kuris būtų pilnai paruoštas. Manau, su tuo motoroleriu duočiau pralėkti ir jum. Galim padaryti dar ir kitų projektų, tai labai laukiu, žinokit, jūsų Patreon'io. Prisijunkit, pajudėsim kartu, pabendrausim, padirbėsim. Buvau pamiršęs labai svarbų dalyką. Taigi, kai nusipirki moca, pagrindiniai dalykai, ką turi pasižiūrėti, tai yra tepalas ir pasikeisti oro filtrą. Norėjau čiaudyti, bet nesigau. Tepalą aš pasikeičiau, bet oro filtrą pamiršau pakeisti. Praeitą kartą, kai čia bakus keitinėjau, buvau nusiemęs filtro dangtelį. Pasižiūrėti, kas ten yra gero. Ten iš tikrųjų nebuvo labai purvo ir filtras buvo labai nesenai ir keistas. Bet vis tiek užsisakėm naują, pasikeisim ir filtrą, filtradėžę jau praeitą kartą išsivaliau, tai dabar užteks tiesiog filtrą pasikeisti. Sakiau, kad čia visur švaru, išsivaliau. Tik tai filtrą reikia pasikeisti, šitą seną bus naujas fresh. Gerai, tai uždėjau.
Pasidėjau už tabaką, įpyliau benzo, važiuoju prasitestuosiu čia prie namų. Realiai reikia padaryti kokių porą trejetą stopikų, duot mocijų pakaisti ir viskas labai aiškiai matysis, ar toliau benzas bėga ar ne. Bet labai tikiuosi, kad viskas jau bus gerai, nes labai jau noriu ir tą kilimą klijuoti ir lipdukus ant šonų visur pasidaryti. Tai va, tai einam testuoti, aš tikiuosi, kad viskas bus gerai. Tadai Kvedaravičiau, labai sveikinu tave. Man atrodo, kad tu problemą su baku išsprendėjai. Dabar ir pavažinėjau ant vieno rato ir ant stopiko. Nieks visiškai nebėga. Panašu, kad alsuoklis veikia. Labai, labai, labai džiaugiuosi. Aišku, dar aikštelį pasimatys. Greičiausiai važiuosim dar ir aikštelį prasitestuot. Bet šiaip tai panašu, kad viskas labai gerai. Tai panašu, kad mocas šiaip tai jau yra į pabaigą. Dar man reikia vieną modą padaryti. Buvo užsakytas radiatoriaus toks keidžas, toks visas remelis. Dant standartinio radiatoriaus, bet vietoj standartinio vieno feno užsideda du. Važiuosiu į motociklų šrotą GTV. Reiks nusipirkti du fenus nuo R6 arba nuo R1 Yamahas. Manau, bus galima teikti, kad mocas jau yra padarytas tiek, kiek aš noriu, kad jis būtų padarytas ir viskas. Galėsim padaryti tą video, kur kažkada sakėm, kad reiktų padaryti, kiek viskas kainuoja pasiruošti tokį stand mocą. Kai bus viskas pabaigta, tada ir pasidarysim. Nu kągi, panašu, kad bakas jau kaip ir nebeleidžia benzo, tai galime jį padaryti ir gražų. Pasidariau va tokio lipduko ir tokiu lipduku apsivratinsiu šonus. Jau pradėjau judėti šiek tiek. Tai va, atsikirpau, kiek čia man reikia gabalėlio. Ir važiuoju palei visas iš šono, paskui gražiai apsipjausiu peiliuku. O ant viršaus užklijuosim tą kilimą, kur Virgelis davė. Dar kartą labai ačiū Virgilijui Dikšui, jisai turi va tokių kilimų parduoda savo internetinėje parduotuvėje bistant.com arba parašykit jiem. Ir fainai ir atrodys, ir bus patogus, ir bus standbakas. Baką kaip yra turim apipavidalintą, padariau lipduką visų perimetru. Čiagi ta plasmasė tokia didelė užsideda, tai viskas labai gražiai, manau, susidės. Nu va, tai dabar galim klijuoti tą didelį kilimą. Kai užsiklijuos tas kilimas, tai labai gerokai tvarkingiau viskas atrodys. Pabaigiau baką daryt, atrodom taip. Net ir tas žvaigždės atsispausdinau, kad padaryt pratesimą. Tai va, lipdukėlį susiklyjavo, kilimas irgi užsidėjo. Biški gal galvojau, gal nereikėjo čia per visą klyjuot. Gal reikėjo kokį nors pasilikti juostelę vos neužrašui kokiam, bet... Ai, labai daug žaidimo, čia pjaustys viską, paskui atsiklyjuoja tas kilimas, tai norėjau, kad taip tvarkingai tiesiog būtų. Manau, kad vaizdą pagadino, bet kad triukam pridės gerumo, tai faktas. Kas dabar gali ir atsisėst ant bako, gali atsistot, gali atbulas atsistot, nu, ta prasme, visokių bairių galim, va, tu šok. Iš karto atsisėdi ir varai
Tai dabar su šito mocu tokie reikalai. Reikia sulaukti radiatoriaus to laikiklio, patvirtinimo, uždėti du ventiliatorius ir viskas. Tai tada būsim susitvarkę ir kaitimo problemą. Kaip baku, esu patenkintas, atrodo visai gerai. Mano raidinsis gerai, aš kiek su juo prieš tai raidinau, tai buvo labai fainai. Tai dar kartą ačiū Tadui, kad padėjo išspręsti tuos visus reikalus. Ačiū Edvardui, kad suvirino tabaką. Ačiū Šarui, kad labai irgi daug padėjo. Virgeliui už kilimą. Visi vieni kitiems padeda. Labai džiaugiuosi, iš tikrųjų labai gerą hebrą turiu. Ir labai džiaugiuosi. Ir galim subildinti tokius mocus, varyti jais džiaugtis ir raidinti. Tai va, nerka happy. Nu ką, turim šiandien dar vakarui įdomios veiklos. Tai mūsų geras draugas Ovidijus Baliulis, kuris yra motokrosininkas. Utenoje atidarė vietą, kur galima pasivažinėti su profesionaliu lenktynių simuliatoriumi. Pasimokyti, kaip važiuoti žiedinės lenktynės, rally ar net driftą. Tai Ovidijus baigė įsirenginėti savo simuliatorių erdvę ir sako, nerka, varom. Pasižiūrėsi, kaip viskas atrodo, prasivažiuosi ir gerai praleisim laiką. Tai viskas, tai laukiu dabar videos, manau, kad fainai pasivažinėsim. Iš tikrųjų, Utenoje dar tokios vietos nebuvo, Vilniuje yra, aš esu buvęs ir žinok, tikrai smagu. Ta prasme, vairavimo feedbackas profesionaliam simuliatoriui yra atkurtas toks kaip realybėje, tai pasijauti tikrai kaip lenktynėse. Tai uteniškiai būtinai užsukit, palaikykit vietinį verslą ir gerai praleisit laiką.